Lygiai prieš 80 metų perskridęs Atlantą sudužo Stepono Dariaus ir Stasio Girėno pilotuojamas lėktuvas Lituanika. Žuvusių lakūnų atminimas šiandien pagerbtas Kaune. 36 minutės po vidurnakčio. Tokį laiką rodė tuometinėje Vokietijos teritorijoje netoli Soldino girios nukritusio lėktuvo Lituanika nuolaužose rastas laikrodis. Žinia apie tragediją netrukus apskriejo pasaulį. Po kelių dienų lakūnų Stepono Dariaus ir Stasio Girėno kūnai pargabenti į gedinčią tėvynę. Aleksoto aerodrome žuvusiosius pasitiko 50 tūkstančių žmonių. Balzamuoti lakūnų kūnai atgulė senosiose Kauno kapinėse pastatytame mauzoliejuje. Baigiantis karui ir prie Lietuvos artėjant frontui, kūnai paslėpti medicinos fakulteto rūsio nišoje. Minint 80-asias lakūnų žūties metines, atidaryta koplyčia, kurioje buvo pašarvoti ir čia pat kelis dešimtmečius už mūro sienų slėpti Dariaus ir Girėno palaikai. Aišku, įdomiausia buvo pasakojimai, kokie buvo, šiek pavadinkim, pasimetimas, kada dukra sužinojo, kad čia yra ir, reiškia, jos tėčio palaikais Dariūtė. Maštarinė ir tada čia buvo labai viskas, visi viską žinojo, bet visi bijo žodžio tarti ir čia metus laiko svarstė, mano galva, visose aukščiausiose institucijose, kaip čia galima daryti, aš turiu galvoj partijos komitete, vykdomajame komitete, čia viskas ir saugumas buvo pajungti, reiškia, tas garsusis. Sarkofagai vėliau perlaidoti Kauno aukštųjų Šančių karių kapinėse. Laidojimo vietą ženklina skulptoriaus Vytauto Mačiuiko sukurtas paminklas. Šiandien čia pagerbtas žuvusių lakūnų atminimas. Dariaus žemės sklype pasodinom medelius atminimo tokį medį, kenį tokį. Tautos prisiminimai, paskui žiūrėsi, kaip jis auks, kaip bujos. Nu, mums jau užduotis prisaugoti dabar tą visą reikalą. Pageidavimas būtų, kad Dariaus Girėno tas kapavietė būtų lankoma tankiau ir gal per visų šventės, kad būtų ne tik tai proginėm tokiam šventėm. Dariaus ir Girėno žūtis apipinta legendomis. Dabar manoma, kad įveikusi didžiąją ir sunkiausią kelio dalį iš Jungtinių valstijų per Atlantą Lituanika sudužo dėl blogų oro sąlygų, sugedus lėktuvo varikliui ar pasirinkus netinkamą nusileidimo vietą. Sovietmečių kalbėta, kad lėktuvą pašovė vokiečiai, vėliau ši versija atmesta.